Sveikas, Valdai. Sveikas, gyvas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat su artėjančiom šventėm. Jūsų žiniai, jūs galite rytoj visą dieną, tai yra šiandien, visą dieną nusišneku. Jau mes vakare su bačiuliu darysim tą. Darom dar. Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi ir ačiū, kad remiat. Mes tęsime mūsų kelionės po būtovės slėpinynas. Nesakiau slėpinius, nes gautusi, kad pavogiau pavadinimą. Taip, po slėpinimai taigi nekaltų. Čia nieko tokio. Taip, apie ką šiandien? Na, kadangi mūsų tos didžioji tokia tema yra didėjai konfliktai Taip. Ir kalbėjom apie šimtametį karą, aš galvoju, kad visai būtų gerai pakalbėti apie lietuvių ar ten daugiau tų tautų kovos su kryžiuočiais. Pirmin. Nes konfliktas didžiulis, vyko keli šimtus metų ir, žinai, pastebėjau, kad paskutiniu metu apie jį labai mažai kalbos. Nu, maždaug tenai kažką kažkaip, dar Žalgirio mūšis taip. Negalima, nes vokiečių brigada net važiuos. Aha. Vat matai, čia vat yra, kada mes paimam ir senus laikus prikeliam prie šios dienos. Aš tokio konjunktūrinio požiūrio istoriją, žinai, pakankamai daug matau paskutiniu metu. Bet iš tikrųjų, pasižiūrėjus europietinę tradiciją, nieko čia blogo, kad prieš tai buvo kas nors kariauta. Pavyzdžiui, kariniai kultūrai kalbėti su buvusiais priešininkais netgi laikoma gero tono ir tam tikros kultūros požymių, žinai. Todėl, kad karai neišvengiamas dalykas, praktiškai visi kaimynai vienas su kitu yra ten pakariavę. Nu, padorus kaimynai. Ne? Ne tokie, kaip mes su Latvijais. Nors mes irgi esame. Arba mes su Baltarusiais, ne, irgi ne kažką. Nu, jeigu mes tikėsim tą priimtą nomenklatūrinę teoriją, nomenklatūrinę aš be blogos prasmės sakau, kad mes ne tik diplomatiją ir santokom, bet ir kalavijų ten paėmėm kažką. Nu, tai turėjom. Kaip padorus imperininkai. Mes gi bahūrai. Tai va, tai man tai visą laiką tas karas buvo labai įdomus, tuo labiau, kad paskutiniu metu, žinai, kažkodėl tai aš tais dalykais pradėjau labiau domėtis negu anksčiau. Nes seniau būdavo taip užsidėti savo tokius rėmus, nes tu kaip padarus istorikas turi savo laikais susimti. Neturi lysti, nu nebent studentam kažką reik papasakoti. Bet aš paskui pradėjau suprasti, kad negali taip savęs varžyti. O kartais gyvenimas tave kažkur išmeta ir tu netgi pats labai ten nenorėdamas kažkur tai nukeliauji. Tai taip ir su tais mūsų viduramžiais. Buvo čia tokia konferencija Telšiuose ir kažkaip ten mane pakvietė šnekėti, aš taip sakiau, ne, čia ne mano reikalas, bet paskui gavosi, kad daug reikėjo apie tai kalbėti. Nu ir žinai, ten pamačiau, kad iš tikrųjų kartais karo istoriko labai reikia, net ir kitoje epochoje. Aišku, visą laiką rizikuoja profaniškai kažką perskaityti, bet žinau, kartais reikia truputėlį taip pasivaikščioti, nes kartais supranti, kad tam tikri reiškiniai ten turi kažkokį ryšį, žinai, arba jį tau atsako į kokius nors esminius fundamentalius klausimus. Nu, tai taip su tais kryžiuočiais, žinai. Tai šiaip kryžiuočiai, kryžiaus karai Baltijos jūros pakraščiuose, noriu sakyti, po Baltijį. Ne, oi, aš tave būčiau baręs labai. Jo, bet čia prisiminiau, čia, žinai, buvo tokia knyga Gudavičiaus tada apie jų pradžią. Tai labai gera knyga. Tai va, tai manau, kad mūsų klausytojam irgi gali visai pasirodyti tomu, turbūt kai kurios dalykus pasakysiu gal ir pirmą kartą, žinai. Bet kai kurios vietos sakysiu, kad čia yra mano teorija. Gerai. Gerai, kad nebūtų taip, kad aš jau čia pristatau, žinai, mokslo visokius tenai, kompendiumus, išvadas ir taip toliau. Tai va, tai tie kryžiuočiai yra bendrinis pavadinimas, šiaip iš tikrųjų čia yra bent kelios organizacijos, kurios turi labai skirtingą statusą, skirtingą potencialą ir tiesiog su jais galima buvo visai turėti kitokius santykius. Tai vienas iš tokių reiškinių tai yra prie Dauguvos upės įsikūrė, nu vadinkim jos taip vokiečiais. Bet taip, jeigu pasigilinė, ten įdomus tie vokiečiai. Tai, na, klasikinė tokia schema, būdinga visom tokiom misijiniam valstybėm, tai pirmiausia turi būti kažkoks tai žmonėm interesas, o ne kažkoks interesas. Tai koks tas interesas, nu tai du jie pagrindiniai viduramžiniai, tai yra apkrikštyt pagonis ir antras yra vystyt prekybą. Tai labai aiškus du pagrindiniai uždaviniai. Na ir Dauguvos upė yra kaip tik tokia upė, dabar jinai pertvarkta ten tų visokių hidroelektrinių, bet seniau buvo galima labai neblogai keliauti ir pakankamai aukštai. Tai aukštupy ten yra tokie dabartinės Baltarusijos miestai garsus kaip Polas, kaip Vitebskas ir dar ten aukščiau. Na ir tam aukštupy pačiam ta Dauguva arba dar rusiškai vadinama Zapadinė Dvina.